Labas vakaras, kovo 14-osios LNK informacinė laida. Šiandien Kaune planuotas Europos reikalų ministrės Laimos Andrikienės susitikimas su rinkėjais baigėsi tragiškai. Susirinkusi protestuojančių žmonių minė blokavo ministrės vairuojamą automobilį. Ten buvę žmonės tvirtina, kad automobilis įsirėžė į minę ir patrenkė žmogų, kuris vežamas į ligoninę mirė. O dar keli žmonės buvo sužeisti. Tačiau policijos vadovai kategoriškai neigė šio auto įvykio versiją. Ministrė iš įvykio vietos pasišalino, net ir policijos pareigūnams, bent jau jie taip tvirtina, nežinoma kryptimi. Rinkėjų susitikimas su ministre Laima Andrikienė turėjo įvykti Vyturio vidurinėje mokykloje, bet neįvyko. Sutrukdė susirinkusių protestuojančių žmonių minė, kurie dar ilgai po įvykio prie mirusio Vlado Punziaus atminimui degančių žvakučių ginčijosi, įvažiavo ministrės automobilis partrenkdamas žmonės į minę ar ne. Nuomonės buvo skirtingos. Įvykio vietoje buvęs žurnalistas Gediminas Jankus mums sakė viską matę savo akimis. Jo teigimu, ministrės vairuojamas automobilis bandė ištrūkti iš apsupties ir rėžėsi tiesiai į minę. Kai aš iš priekio fotografavau, Andrikienė važiavo atgal lietai ir visi pagalvojo, jog jinai pasitraukė, išsuks į Taikos prospektą ir nuvažiuos. Tačiau netikėtai, jinai pagreitino greitį, nuspaudė greičio pedalą ir visų greičių važiavo į minę stovinčią priešais. Taigi, kai kurie sugebėjo tame tarp ir aš pats atšokti, kai kurie buvo kliudyti ir šiandien aš dėl to esu čia Kauno morge, apžiūrėjau amžinatilsį Punzių Vladą ir pažinau tą žmogų, kuris būtent gavo smūgį baisų pravažiuojančius visų greičių Europos reikalų ministrės Andrikinės mašinos. Iš įvykio vietos pakeliu į ligoninę vežamas 57 metų Vladas Punzius mirė. Tikslią mirties priežastį nustatys medicinos ekspertai. Tačiau Kauno policijos vadovai kategoriškai neigia buvusį autoįvykį. Aš galiu paneigti, kad autoįvykio nebuvo. Šio incidento metu ir žmogus, kuris nukentėjo, absoliučiai tam įvykį nedalyvavo. Tai paprasčiausiai yra nelaimingas atsitikimas to žmogaus atžvilgiu. Šį incidentą telefonu mums sutiko pakomentuoti ir vidaus reikalų viceministras Juozas Gaudutis. Dabartiniu metu atlikus teismo medicininę ekspertizę, iš ankstiniais tokiais duomenimis, aišku, kad mirtis yra nesurišta su autotrauma. Kelta baudžiamoji byla ir atliekamas pilnas šio įvykio ir su šito įvykio surišta atskirų asmenų dėl chuliganizmo veiksmų baudžiamoji byla. Labas vakaras, tai šeštadienio panorama ir mes tikimės jūsų dėmesio. Žinios ne vien savaitgalinės. Kaune turėjęs įvykti Europos reikalų ministrės Laimos Andrikienės susitikimas su rinkėjais baigėsi incidentu. Ministrė išsyk išskubėjo į Vilnių. Europos Sąjunga išvengė aklavietės dėl Kipro priėmimo, o Indija dėl naujosios vyriausybės sudarimo. Izraelio policija nukreipė ginklus prieš žurnalistus. Nedeklaruotas prekės bei pasienio policijos darbuotojų tarpo brokas vėl užfiksuotas Lazdijuose. Žymus rusų smuikininkas Sergejus Stadleris Vilniuje. Šiandien Kaune turėjo įvykti Europos reikalų ministrės Laimos Andrikienės susitikimas su rinkėjais. Dėjus nevyko. Ministrės kelionė į Kauną baigėsi žiauriu incidentu. Kaune prie Vyturio vidurinės mokyklos apie 13 valandą būriavosi žmonės, laukė atvykstančios ministrės ir Seimo narės. Turėjo vykti susitikimas su rinkėjais. Vos pasirodžius Laimos Andrikienės Audi A4, apie 300 žmonių minė plūstelio link automobilio. Griuvo ant kapoto, mėtė kiaušinius, sniegą, kitus daiktus. Vėliau surengtoje spaudos konferencijoje pasakojo aukšti policijos pareigūnai. Minė skandavo įžeidžiančius šūksnius ir jei ne 20 viešosios policijos pareigūnų, kurie beje iki šiol nedalyvaudavo panašaus pobūdžio renginiuose, šio susitikimo pabaiga būtų nenuspėjama. Dar spaudos konferencijoje lyg tarp kitko komisaras Gediminas Žemaitis paminėjo, vienas žmogus mirė, susižalojęs viršugalvį. Liudininkų nuomonės iš įvykio vietos. Jinai kaip lėki, kita žmogus jau čia stovėjau kaip ten kita mirtinai, o vienas matų, kad jau nėra ten kapotų, o policininkas ir sakė, liudininkas bus, jam per kojas pervažiuoju. Mačiau, kad greitis buvo pas te, buvo su tokia nirtėjai, šitai suprantat, greitai stuko tą mašiną čia ir čia tą žmogų pervažkai, nei jis susistabdymo, nei nieko. Pagal taisyklės turi sustoti įvykio vietoj ir laukti, kol atvažiuos pareigūnai, o ne išvažiuoti
galėjai pabėgti, kur tai paskui iš toli žiūrėti, kaip ten kas ten įvyko. Jinai ant žmonių važiavo, grinai ant žmonių važiavo. Ir policininko koja ten ar pervažiavo, ne pervažiavo, žinau, sužeidė pėdą, kitą sužeidė, du sužeidė, o vieną va negyvai. Liudininkų paminėtas sužalotas policijos pareigūnas dalyvavo spaudos konferencijoje. Tai viešosios policijos komisaras Albinas Zuzevičius, jo versija. Tuo metu, kai vyriškis mirė, ministrės automobilis buvo už gero puskilometrio. Be to, iš pirminės apžiūros ekspertai sąlyčio su transporto priemonė nepastebėjo, teigia aukšti policijos pareigūnai, pavadinę susirinkusiuosius laukiniais žmonėmis, o jų parodymus kalbomis. Po šio incidento iki šiol netlikta ministrės automobilio ekspertizė, nes juo ministrė išskubėjo į Vilnių. Iškelta baudžiamoji byla pagal chuliganizmo faktą.